Labas vakaras. Eteryje žinios parengtos init naujienų tarnybos. Kviečiame žiūrėti. Prezidentė pritarė Amerikos atkirčiui Sirijai. Ir Asadas, ir Rusija turi žinoti raudonas linijas, kas galima ir ko negalima. O Lietuvoje ketinama naikinti viešuosius darbus. Kauno žmonės vilioja ne tik prasidėjusią pavasario mugę, bet ir žavių merginų kovomis ringe. Iš kontrabandininkų konfiskuota Audi bus panaudota tų pačių kontrabandininkų gaudimui. Oro smūgių Sirijoje surengusios Jungtinės valstijos tinkamai reagavo į mirtiną cheminę ataką, dėl kurios vakarai kaltina prezidento Bašaro Asado režimą, įsitikinusi Lietuvos prezidentė Dalia Grybauskaitė. Mūsų šalies vadovės pozicija šiuo klausimu aiški ir kategoriška. Cheminiais ginklais žmonės nuodijantys režimai turi sulaukti deramo atkirčio. Na, pirmiausia, turbūt norėčiau pakomentuoti ir pasakyti savo nuomonę apie cheminę ataką prieš Sirijos žmonės. Ir tai visas pasaulis, išskyrus, aišku, Rusiją ir pačius Asado režimo prieš pačio Asado režimo nevertina, bet visas kitas pasaulis vertina kaip karo nusikaltimą ir nusikaltimą žmoniškumui. Todėl reakcija tokiems yra būtina. Tai tokia reakcija tiesiogiai ir pademonstravo Jungtinės valstijos. Aš vertinu, kad reakcija į šalis ir valdžias, kurios daro karo nusikaltimus prieš savo žmones, yra būtina. Paklausta, ar JAV ataka negali išprovokuoti didesnio konflikto, Grybauskaitė atsakė mananti atvirkščiai. Ir Asadas, ir Rusija turi žinoti raudonas linijas, kas galima ir ko negalima. Prezidento Donaldo Trumpo sprendimu, reaguojant į Zarino dujų ataką penktadienio paryčiais vietos laiku, JAV į Sirijos oro bazę paleido 59 sparnuotasias raketas Tomahawk. Vašingtonas mano, kad iš ten antradienį buvo pradėta pražūtinga cheminė ataka. JAV pareigūnai teigia, kad oro ataka siekiama tik užkirsti kelią cheminių ginklų naudojimui, o nesurengti didesnę karinę kampaniją ir jėga nuversti Asadą. Rusijos ir Kinijos vadovai JAV veiksmus pavadino agresija. Socialinės apsaugos ir darbo ministerija ketina naikinti viešuosius darbus. Juos turėtų pakeisti įvairūs mokymai ir įdarbinimai įmonėse. Viešuosius darbus atliekančius darbuotojus priimantys seniūnai baiminasi, kad apleistų teritorijų nebebus kam tvarkyti, o darbo nerandantis guodžiasi nebeturėsia galimybės užsidirbti net kelių eurų. Šie vilniečiai viešuosius darbus atlieka Vilniaus naujamiesčio seniūnijoje. Dabar tvarko gana apleistą daugiabučio žaidimo aikštelę. Suremontuos supynės, jas perdažys, atnaujins ir šalia esantį suoliuką. Ne pirmą kartą tai besidarbuojantis Viktoras sako, kad be viešųjų darbų būtų sunku. Čia jis gali užsidirbti bent šiokį tokį atlygį. Pačiam reikia iškoti darbą. Kartais, per senas, arba šito kategorijos netinka. Žinau, ne visi priima, dar ir kitur toloką važinėti, kaip nėra pinigų, pravažiavimą reikia. O šiaip, čia gerai, vietai viskas. Naujamiesčio seniūnas baiminasi, kad nelikus viešųjų darbų, apleistų teritorijų nebus kam tvarkyti. Darbas vyksta ir tie darbai, kurie netliekami, kurie netlikti, samdyti mes neturim galimybės kitos, tai šitie darbininkai, kaip matote, būtent kaip šitie meistrai, kurie gali kažkokį darbą atlikti specifinį, kvalifikuotą, tai labai, labai didelė pagalba. Socialinės apsaugos ir darbo ministerija pasišovė viešuosius darbus naikinti. Jei Seimas pritars, jų nebeliks nuo Liepos 1 dienos. Savivaldybės privalės paruošti alternatyvų užimtumo didinimo programas. Jie savo nuožiūrą įtraukti mokymų, įgūdžių įgyjimo kursų ir įdarbinimo įmonėse galimybės. Iki tol darbo biržoje esantys ir darbo nerandantys gyventojai užsidirbti kelių eurų nebegalės. Ar tokią galimybę turės vėliau? Neaišku. Mat savivaldybės viešuosius darbus gali pakeisti tik mokymais. 2 mėnesius per metus dirbant, natūralu, kad tie darbiniai įgūdžiai nėra taip gerai įgyjami ir pagaliau kitas dalykas, po šitų viešųjų darbų mes turim statistiką, kad yra tik kokie 10%, sakykime, kurie toliau reiškia integruojasi, susiranda darbą, dirba kitus darbus, o visi kiti žmonės vėl toliau grįžta į tą nedarbą ir lieka tuose pačiuose pozicijose, kokiuose buvo.
Pernai viešuosius darbus atliko 19 tūkstančių lietuvių. Jie tai gali daryti ne dažniau nei kartą per metus, ne ilgiau nei 6 mėnesius. Daugumai ilgą laiką darbo biržoje esančių žmonių viešieji darbai – galimybė užsidirbti, nes paprasto darbo negali gauti dėl menkos kvalifikacijos ar net amžiaus. Lietuvos socialdemokratai renka naują pirmininką. Pirmą kartą tai daro tiesiogiai, balsuoti gali visi partiečiai. Dažnas jų iš naujo partijos vadovo tikisi aktyvumo, naujų vėjų ir partiečių vienybės. Vienas po kito socialdemokratų partijos nariai ir šiandien žengė prie urnų su balsavimo lapeliu, kuriame pažymėjo pasirinktą kandidatą vadovauti partijai. Dėl pirmininko posto varžosi 5 politikai – Seimo nariai Artūras Skardžius ir Andrius Palionis, ūkio ministras Mindaugas Sinkevičius, Vilniaus vicemeras Gintautas Paluckas ir buvęs parlamentaras Mantas Varaška. Savo balso teisę pasinaudoja žmonės sako, kad vadovu nori matyti jauną ir partiją suvienisinti lyderį. Kad iš tikrųjų būtų tikras lietuvis ir kovotų už Lietuvą. Kad prisimintų, kad yra ne tik tai Vilnius ir valdžia, Seimas ir ministerijos, bet kad ir yra kita visa mažoji Lietuva. Iš naujo pirmininko tikiuosi naujovių, nes reikia partiją atsinaujinti, reikia naujų vėjų, naujų žingsnių. Partijos vienybės, nesusiskaldimo, atstovos vienas už kitą. Didesnės, ta prasme, santarvės partijoje ir aiškesnės politikos. Balsavimas skyriuose vyksta nuo ketvirtadienio iki šeštadienio. Rezultatai paaiškės pirmadienį. Partijai vadovaujantis ekspremjeras Algirdas Butkevičius mano, kad prireiks antro turo, o jame varžysis Sinkevičius ir Paluckas. Antras turas turėtų vykti balandžio pabaigoje, o darbą naujas pirmininkas pradės gegužės 6 dieną. Pirmą kartą socialdemokratų rinkimai vyksta tiesiogiai. Didžiausios per 20 tūkstančių narių turinčios partijos pirmininkas anksčiau buvo renkamas per suvažiavimą. Maisto bankas šiandien pradėjo naują akciją. Savanoriai 74 Lietuvos miestų parduotuvėse rinks produktus, o vėliau juos išdalins nepasiturintiems gyventojams. Maisto laukia apie 200 tūkstančių skurstančiųjų. Maisto banko savanoriai išrieda į parduotuves. Jie tikisi, kad čia vežimėlius negendančiais maisto produktais gausiai užpildys geros valios žmonės. Naujos akcijos metu, ko ne tūkstantis savanorių, aukas rinks 434 didžiausiose Lietuvos prekybos centruose. Daugiausia žmonės aukoja makaronus, mes prašom makaronų, bet taip pat ir kruopų, miltų, konservuoto maisto, tai mėsos, žuvies, konservuotų daržovių, taip pat aliejaus, margarino, cukraus. Vaikams, aišku, noris kažko saldesnio, tai jie nori sausainio, rogienės. Lietuvoje skurstančių nemažėja, dėl paramos maistui fondą kreipėsi 200 tūkstančių lietuvių. Paramos maistu šiuo metu prašo kas ketvirtas senolis, dvi iš trijų mamų, kurios vienišos augina vaikus, taip pat yra priverstos kreiptis dėl paramos maistu, nes jų pajamos yra tokios mažos, kad negali užtikrinti prasimaitinimą savo vaikams. Kaime skursta kas trečias žmogus, nors dažnai atrodo, kad skursta tie žmonės, kurie tingi dirbti arba turi kažkokių priklausomybių, bet reikia pastebėti, kad ypač kaimuose darbo yra tikrai nedaug. Maisto banko akcija vyks balandžio 7-8 dienomis. Savanoriai produktus iš viso renka 2 kartus per metus – pavasarį ir rudenį. Pernai žmonės paukojo 394 tūkstančius įvairių produktų už 370 tūkstančių eurų. Jie išdalinti socialinių organizacijų globojamiems žmonėms, daugiavaikiams šeimoms, mažas pajamas gaunantiems neįgaliesiems, senoliams, bedarbiams, vienišoms mamoms. Nuo Laisvės alėjos vidurio iki pat Rotušės aikštės nuo šiandien Kaune šurmuliuoja pavasario mugė. Visą savaitgalį miesto gyventojų ir svečių laukia ne tik koncertai, retromobiliai ir gardžios dešros, bet ir parodomoji dronų programa. Šį savaitgalis Kaune alsuoja pavasariu ir naujovėmis. Pirmą kartą organizuojama pavasario šventė kviečia ne tik vyresnius, tačiau ir jaunimą. Visas 3 dienas miesto centre lankytojų lauks ne tik mugė, įvairios pramogos, koncertai bei edukacinės programos, bet ir vaikų zona, sendaikčių turgus bei retro automobilių paroda. Ši šventė skiriasi tuo, kad pirmiausia yra sukviesti visi Lietuvos regionai. Rotušės aikštėje turim regionų ambasadas. Vyks maisto festivalis, pristatys Aukštaitiją, Dzūkiją, visi kraštai savo kultūrą maisto.
Scenoje turime virš 50 kolektyvų, kurie pasirodymus ir tą edukacinę programą pateiks. Miesto sode turim irgi naują priemonę, ko anksčiau mugėse nebūdavo visiškai. Tai bus gurmanų sodas, skirtas gurmanams ir tuo pačiu labai nauja įdomi priemonė yra miesto sode jaunimo zona. Lietuvos regionų atstovai įsikūrę Rotušės aikštėje išsiskiria kiekvienas savaip. Štai Pakaunės krašto kolektyvas leidžia į dangų aitvarus. Ukmergės rajono moterys šukuoja, verpia ir audžia linus, o dzūkaitės krosnyje kepa tradicinės bandas. Dzūkeliai atlikėm labai anksti ryti, dar apšalusiais langais, nu pirmų rozų pavasario šitoj mugėj. Vietoj kepėm labai gardžiai, čia Kaunas kap apspito, kad atlikė vos atsigynim. Rotušės aikštės scenoje per 3 dienas pasirodys per 50 atlikėjų ir kolektyvų. Organizatoriai tikina, kad šventėje veiklos netrūks tiek jaunam, tiek vyresniam. Derinamasi ir prie muzikinio skonio, miesto sode groja didžiai, Rotušėje žinomi atlikėjai ir liaudies muzikos atstovai. Šventę atidarė būtent Dzūkijos kolektyvas atvykę iš Alytaus. Atvažiuoja dar žemaičiai, atvažiuoja, žinau, su valkiečių keletą kaimų kapelų. Tai yra tikrai smagu. Nu, o šiandien pirmasis, tarp kitko, dabar jau įpusėjo pirmoji diena koncerte. Ir tik tai pirmasis Kauno atstovas yra Aleksas Lemonas. Jaunimo zonoje vyks radio bangomis valdomų mašinėlių, riedžių varžybos, sportinių dronų programa, Lindy Hop šokių pamokos ir kitos atrakcijos šventės dalyviams. Pirmą kartą Lietuvos sporto istorijoje Kaune vyks mišrių kovų narve turnyras. Jame dalyvaus ne tik pajėgiausi mūsų šalies sportininkai vyrai, bet ir grumsis 2 merginos. Didžiausio žiotažo tikimasi per lietuvių dvikovą su amerikiečiais narve. Ant svarstyklių lipa pirmieji kovotojai, kurie šeštadienį kausis narve, tikrinamas varžovų svoris. Pirmą kartą mišrių kovų narve turnyras rengiamas Kauno sporto halėje. Labiausiai laukiama lietuvių ir amerikiečių akistatos, kurie ne tik kovoja, bet ir demonstruoja įspūdingą šou. Įsikalbėjom, kad mes galim padaryti kažką tai naujo Lietuvoje, kur populiaru Amerikoje ir šiaip populiarėja visam pasaulyje ir Europoje šitą. Kovinės sporto šaka. Atsirinkom pirmus numerius Lietuvos, kas galėtų atstovauti už Lietuvą. Gana ruošiamės atsakingai. Bus 3 stipriausių Lietuvos ir Amerikos kovotojų susitikimai. Pagrindinė vakaro dvikova vadinama sunkiasvorių Tomo Pakutinsko ir Marko Antoni Lopezo akistata narve. Žinau apie savo priešininką, yra labai stiprus, daug patirties, labai daug tur. Ta patirtį tur didesnė negu mano, bet aš tai rodysiu tai, kad esu lietuvis, kad už Lietuvą eisiu iki galo. Dirbsiu, stovėsiu, nu, kaip visą laiką ir viskas. O tenais, na, aišku, yra narvas, tai jau narvas, yra vis sunkiau gal, o ringai yra lengviau. Žiūrovai išvysti ir vieną merginų dvikovą, tai ten retas ryškinys tokiame turnyre. Savo priešininkę tvirtinti gerai, iš tikrųjų labai pajėgi varžovė, jau teko susitikti, tai kova laukia tikrai įtampa ir vat, laimės ta, kuri bus labiau pasiruošusi, manau, šiam kartui. O sportą kaip tokį vertinu, tai nežinau, sportas yra sportas ir šitas sportas mane verčia tiek fiziškai stiprėti, tiek psichologiškai. Pasak turnyro organizatorių, derybos su amerikiečiais truko beveik pusmetį, o gavusių patvirtinimą išrinkti stipriausi Lietuvos sportininkai, boksininkai, imtynininkai, rytų kovos menų ar karate atstovai. Čia tiesiog atėjo ir parodo iš tikrųjų va, ta vyriška kova, kad tu sugebi kovoti. Ir dažnai būna tai, kad tiesiog kovotojai, kurie gerą techniką turintys kažkokio stiliaus, ar ten karate, ar ten bokso, dažnai būna, kad pralošia prieš tą, kuris visiškai nėra tas technikos atstovas, techniškas atstovas. Tiesiog moka vyriškai muštis ir turi ištvermės ir charakterį. Aštrių pojūčių mėgėjai narve stebės įvairių šalių sportininkų profesionalų kovas. Susitiks kovotojai iš Amerikos, Lietuvos, Armėnijos, Gruzijos, Rusijos, Italijos, Moldovos, Rumunijos bei Uzbekijos. Lietuvos muitinės garažą papildė Audi markės visureigis. Jo muitininkams pirkti neprireikė. Automobilis konfiskuotas iš kontrabandininkų. Būtent jų gaudimui nuo šiol ir tarnaus modernę techniką aprūpinta mašina. Šį Audi Q7 visureigį anksčiau vairavo cigarečių kontrabandininkas. Nusikaltėlį sučiupę muitininkai automobilį konfiskavo ir pasiliko sau. Mašina perdažė, panaikino buvusias slėptuves, įrengė modernę kontrabandos aptikimo įrangą, įdiegė keliose patruliuojančių muitininkų darbe reikalingas technologijas. Teismo sprendimu šitas kontrabando gabenimo įrankis gali būti atiduotas valstybės reikmėms. Tai mes tą teisę pasinaudojom ir perdarim jį į specialistą.
specialios paskirties transporto priemonę, kuri yra pritaikyta tiem patiem kontrabandininkam gaudyti. Automobilio patobulinimas taip pat nieko nekainavo. Visureigio ir kitų 50 automobilių aprūpinimo išlaidas padengė Norvegijos projektas. Taip muitinė visai neseniai apsiginklavo ir kitą įrangą. Buvo įdiegta mobilių grupių valdymui ir pažeidimų analizei skirta informacinių sistemų platforma. Taip pat įsigyta nusikaltimus atskleisti bei tyrimus atlikti padedantį analizės programą. Visai nesenai Panevėžio regione sulaikytas didelis kontrabandinių cigarečių kiekis ir buvo panaudotos šitos technologijos. Tai yra patrulis operatyviai nusiųstas iš jo patruliavimo vietos į galimą pažeidimo vietą ir buvo sulaikyta transporto priemonė, kurioje buvo nelegaliai gabentos cigaretės. Tai yra tiesioginis ryšys, tiesioginis pajėgų valdymas. Muitininkai sako, kad moderni įranga reikalinga tobulėjantiems kontrabandininkams sučiupti. Esą jie yra puikiai susipažinę su muitinės galimybėmis, kontrabandą gabena ir pėsčiomis, ir vilkikais, lengvaisiais automobiliais, autobusais. Penktadienį Kaune užfiksuotos dvi avarijos, kurių pasekmės ant stogo apvirtė automobiliai. Vieno kelionė baigėsi atsitrenkus į stulpą, kitas aukštin ratais virto po smūgio į kitą mašiną. Avarija Šiaurės prospekte įvyko apie 9 valandą ryto. Vyriškio vairuojamas Renault Modus leidosi nuo kalno ir staiga rėžėsi į stulpą bei apvirto. Ant kelio pažiūrų automobilio detalės nuvirto ir apšvietimo stulpas. 69 automobilio vairuotojas po įvykio buvo sąmoningas, tačiau patyrė šoką. Pirminiais duomenimis vyras atsipirko didžiuliu išgąsčiu, tačiau rimtų sužalojimų nepatyrė. Pasak medikų, nėra duomenų, kad avarija įvyko dėl pablogėjusios vyro sveikatos, tačiau buvo nuspręsta įvežti Kauno klinikas ir atlikti tyrimą. Įvykio vietą iškviesti ir ugniagesiai jie nuo kelio patraukė nuvirtus į gatvės apšvietimo stulpą, atvertė automobilį bei surinko ant dangos išsiliejusius skysčius. Dar vienas ant stogo apvirtęs automobilis šiandien apie pietus užfiksuotas aukštuosiuose Šančiuose Pravieniškių gatvėje. Susidūrus dviems automobiliams, jaunos merginos vairuojama Audi A3 po smūgio atsidūrė ant stogo, o Toyota atsitrenkė į tvorą. Žmonės teigė nenukentėję ir vykti su medikais į ligoninę atsisakė. Tokiomis naujienomis baigiame penktadienio žinias. Netrukus orų prognozė. Beje, šiandien pasaulinė sveikatos diena, tad nepamirškit rūpintis savimi ir būkite sveiki. Gero savaitgalio. Visiems ir kiekvienam. Tokiomis paslaugomis kauniečius ir svečius žavi vienas didžiausių ir moderniausių sporto kompleksų Lietuvoje. Išgirstučio baseino įstaiga tapo multifunkciniu sporto ir laisvalaikio paslaugų centru. Čia įvairiose erdvėse tinkančius ir patinkančius užsiemimus atranda visi – nuo 2 mėnesių iki 82 metų. Mintis buvo tokia, kad vienu metu visi šeimos nariai rastų ką veikti, reiškia, sporto komplekse. Tai yra, jeigu, tarkim, vaikas mokosi plaukti, tuo metu tėvai gali sportuoti treniruoklių salėje arba grupiniuose užsiėmimuose. Arba tiesiog relaksuoti. Mėgstate plaukioti? Jūsų laukia ne 3 baseinai – 50-25 metrų bei pramoginis, o čia pat ir nusileidimo kalnelis. Juk tai pramoga ne tik vaikams. Norite atsipalaiduoti? Galite rinkti sukūrinės vonias ar net 4 pirtis – garinę, aromaterapinę, infraraudonųjų spindulių ar sauną. Jėgas atgausite masažo kabinete ar besimėgaudami sultimis ir sveikuoliškais kokteiliais čia pat esančiame bare. Pagalvot apie kiekvieną, tad savaitgalį Girstučio sporto kompleksas virsta šeimų laisvalaikio centru. Nusiteikusių pasimankštinti laukia treniruoklių salės ar grupiniai užsiemimai. Įvairios mankštos rengiamos tiek vandenyje, ar ant irklenčių, tiek salėje. Treniruotės atitinka kiekvieno kliento poreikį nuo lengvų iki pritaikytų sportininkams besiruošiantiems varžyboms. Teikiame įvairius grupinius užsiemimus, funkcinius užsiemimus, aerobikos, mankštas neščiosiam. Nuo kūdikių iki seniorų jokių apribojimų nėra, tikrai ateina ir mamos su visai mažais kūdikiais ir ateina pakankamai brandaus amžiaus seniorai į mankštas ir aktyviai leidžia laiką. Šiame baseine treniruojasi geriausia visų laikų Lietuvos plaukikė Rūta Meilutytė. Varžyboms ruošiasi Lietuvos plaukimo rinktinė. Sporto komplekso erdvėse vasarą rengiamos vaikų dienos stovyklos. Girstučio sporto kompleksas – viešos ir privačios partnerystės pavyzdys.
Šią naktį vietomis daugiausia rytiniuose rajonuose numatomas nedidelis lietus, stiprokas vėjas, temperatūra svyruos nuo 1 laipsnio šalčio iki 4 laipsnių šilumos. Dieną kils iki 6-11 laipsnių šilumos.